krepšinio kariai. Štai ir išaušo didinga diena. Diena, kai vienas iš jūsų iškels savo rankose su bendražygiais taurę. Mano karaliaus Mindaugo taurę. Kasgi bus tas būrys, kurie triumfos laikydami rankose mano taurę. Jie bus susikaupę, drąsūs, ryštingi, tvirti kaip ola ir trokštantis pergalės, pergalės. Vyrai, nenuvilkit, į jūs žiūri visa Lietuva. Tratėkite būgnai, gauskite trimitai, kelkite vėliavas. Vyrai, į mūšį, vyrai, į kovą, pirmin. Thank you.
сказали, будь лайсвес сверчок. Казгали бути толкем. Тардулей стукал фу, не прошиту посуху. Я школу тобули без нератоня, тушу о мозгу. Тикимай светлис, не лезь коверсти негали. Не тигу, не рекей, не жинай, как вебе пергали. Тегу не вискас из наду, тегу не ишвенгивай. Тегу нет и стебуклас, не все гивеноме, келем ишейт. Ir tai neįvyks niekad, arba čia ir dabar įrodyt mes niekad. Net jeigu tai tiesa, mums iš tiesa pavyko. Mes sulauks, nes mūsų geriausia dar neparašyta. Tu privalai skambės. Vienintelis, kur matė netik stiprų, ką pasakytum. Kiek pasaulis užkiltų, sėkmė laimė, stiprybė, tau rašau šią dainą. Leis bent žvilgti dar prieš tau išeinant, Dieve. Nubrauks tuos pavargus ir sveidus, kur beliks iš mūsų užstartam nusileidus. Ir rodus nieko nėra, ko dar nebuvę. Ir nieko, nieko nėra, ko jau nebus. Viršūnės neamžinos, jie supaus lietus. Bet kol kas tai laisvė irgi apie mus. Vienybės